Labadiena, mėly žiūrovai. Šiandien turime neįlinį svečią, tai yra mūsų žemės ūkio ministrą, poną Kęstutį Navicką. Sveiki, ministrė. Sveiki. Paruošėm jums keletą klausimų, štai susirašiau netgi, kad nepraleisčiau nieko svarbaus, nes aktualijos tikrai Lietuvoje yra pakankamai ženklios tiek žemdirbiams, tiek visai ūkininkų bendruomeniai. Tai gal ir pradėkime nuo pirmojo klausimo, kad kai kurie ūkininkai pastaruoju metu protestavę prie ministerijos teigia, kad jų netenkina ministerijos sprendimai. Kaip pats jūs vertintumėte santykius su ūkininkais jūsų kadencijos pradžioje ir štai kokie jie yra dabar? Kaip pasikeitė viskas? Pasikeitė tikrai tokių neapibrieštų, apibrieštus ir konstruktyvius. Ir tikrai aš matau labai daug ir stipriai pagerėjusi bendradarbiavimą, ko aš labai vertinu ir visada vertinu nuo pat kadencijos pradžios, tai atsiranda konkretumo, atsiranda įvardinamos konkrečios problemos, kurias sprendžiame. Ūkininkų akivaizdu, matyt, netenkina pokyčių tempo, jie netenkina ir manęs, bet darome tą, ką galime daryti, nes vis tiek visa teisė, kuria turi tam tikrą inerciją. Ir labai sunku pakeisti tam tikras nusistovėjusius, blogąją prasme, kultūrinius įpročius. Tai iš tikrųjų, manau, kad pokyčiai vyksta, jie pasijaus labai stipriai nuo kitų metų, kai prasidės įgyvendinimas naujo strateginio plano. Gerąją prasme, pokyčiai turiu mintyje ir iš kitos pusės, kai kurie gal ir turės ilgesnę perspektyvą keistis, bet aš manau, kad taip, kaip mes matome tos dalykus, kuriuose mes sutarėme, kad yra problemos, jas įsivardinam ir judam link pokyčių. Labai gerai, kad paminėjote strateginį planą. Kaip tik Europos komisija štai patvirtino mūsų tą Lietuvos žemės ūkio ir kaimo plėtros 2023-2027 metų strateginį planą, kuriuose srityse jūsų akimis strateginis planas padės pasiekti didžiausią proveržį. Jis pirmiausiai, mes tikimės, kad plano įgyvendinimo išdavoje mes turėsime didesnį socialinį teisingumą. Labai daug yra sudėta priemonių, palankesnių priemonių smulkiausiams vidutiniams ūkiams, jauniems ūkininkams, palankesnės sąlygos, palankesnės išmokos už pirmosius hektarus, palankesnė parama jauniesiems ūkininkams. Tai šito pokyčio mes norime, mes taip pat, kalbant apie investicijas, jau prieinamojo laikotarpiu 6 metais skiriame daug dėmesio į ankštinių kultūrų perdirbimą, nes ankštinis yra kultūros, kurios reikalingos dirbožėmio stabilumui užtikrinti ir tą ketiname tęsti, taip pat mes susidėjome prioritetus toms maisto gamybos sritimis, kurių mums dar trūksta, tai daržovės, mėsos sektorius, pieno, tai šitos prioritetus tikimės išlaikyti, tai tokie dalykai iš esmės. Ir kas kitas esmingai keičiasi nuo kitų metų įsigaliojus strateginio plano nuostatom, tai kad augalininkystės ūkiuose, moderniuose ūkiuose, kurie taikė dirbožėmio ir dirbožėmio stabilumo priemonės ir augalų sveikatos priemonės, taip įvardinčiau apibendrintai, tai yra numatytos ekoschemos ir už tai bus galima gauti, už tas pastangas bus galima gauti teisingą atlyginimą. Praėjusį penktadienį lankėtės Pagėgių rajone, kuriame daugiausia smulkus ir vidutiniai pienininkystės ūkiai yra įsikūrę. Ir štai naujajame finansinėme laikotarpyje jauniesiems ūkininkams, taip pat smulkiems ir vidutiniams pienininkystės ūkiams skiriamas prioritetas. Kokia šių ūkio ateitis jūsų nuomonė? Ateitis, na, jie ūkiai, kurie mato ilgalaikę perspektyvą, ir aš tokių taip pat lankiausi ir sutikau Pagėgiuose, jie investuoja į modernizavimą pastatų, įrangos, kalbu apie pieno ūkius.
Kalbėjome su visais jaunesnio amžiaus arba ūkininkais, kurie perima iš tėvų patirtį, visi apie kalbą apie modernizavimą, nes smulkus ūkiai, ypatingai pagėgiuose, ką mes matome, na, kaip taisyklė, yra fermos pastatytos rangos būdu, nepritaikyta šiuolaikiniams įrenginiams, netitinka gyvūnų gerovės reikalavimų, bet ir patys ūkininkai mato, kad mažėja darbo rankų. Rajonuose reikia investuoti į automatinės šėrimo linijas, pašarų gamybos linijas, melžimo įrangą ir panašiai ir panašiai. Tai ateitis yra tokia, kad modernizavimui pasirengę ir tie, kurie ketina modernizuotis arba jau pradėjo darbus arba pradės artimiausią ateitį. Aišku, yra liūdnoji dalis, kad yra ūkių, kuriuose ir nėra kam perduoti patirties ir tokie ūkiai matyt bus arba išformuoti, arba parduoti. Strateginėme plane aplinkosauginės naujovės, tai yra nauji gerosios agrarinės ir aplinkosauginės būklės reikalavimai, tie vadinamieji GABai ir ekoschemas. Jei pirmųjų, tai yra tų GAP reikalavimų ūkininkams privaloma laikytis, ekoschemas jie rinksis savo nuožiūrą. Bet yra štai nuogąstavimų, kad ekoschemų ūkininkai nesirinks ir netaikys savo ūkiuose. Kaip jūs paragintumėte ūkininkus dalyvauti šiose priemonėse? Aš nedaryčiau tokios prielaidos. Mes, aišku, projektuodami sudėjome atsargius scenarius, bet tikrai tai, kiek man jau tenka susitikinėti rajonuose su ūkininkais ir vakar susitikimas vyko Klaipėdos rajone, tai negąsdina ūkininko ekoschemos. Klausia labai labai specifinius, labai tikslius klausimus, tai rodo, kad jie jau įsigilinę ir galvoja apie savo ūkio konkrečius dalykus. Tai aš nepasakyčiau, neįvardinčiau ir nematau tokių prielaidų, kad jos bus nepopuliarios, turiu pasikartoti, juolab, kad dalis ir netokia maža dalis modernių ūkių, pelningų ūkių, modernių ūkių, tas priemonės jau taikė dar iki schemų atsiradimo. Dabar ekoschemos yra instrumentas, kuris kompensuos už pastangas saugant dirbožemį, saugant gamtą. Ir aš manau, kad čia tik tais išloš žemės ūkis. Kitas klausimas būtų, jūs pats štai susitikimuose su ūkininkais regionuose pristatote naujojo strateginio plano reikalavimus ir, na, girdite vis tiek ūkininkų nuogąstavimus. Kas daugiausiai nerimo kelia žemdirbiams, o gal kaip tik jiems jau viskas aišku? Ne, toli gražu neaišku. Labai daug yra specifinių klausimų. Kaip deklaruoti melioracijos griovius, kaip subraižyti plotus. Yra tikrai tokių daug, daug, daug labai specifinių klausimų. Jie kyla iš kiekvieno ūkio struktūros ir tas rodo, kad ūkininkai galvoja ir planuoja tas priemonės prisitaikyti. Atseliavimo dalykai tikrai eina labai labai specifiniai konkretūs klausimai. Kai kuriuos mes galime, tos, kuriuos negalime atsakyti, mes įkeliam į taisyklės. Ir kaip tik šiandieną vyks pirmas susitikimas su socialiniais partneriais dėl valdymo ir gavo reikalavimų taisyklių aptarimo ir susiderinimo. Ir artimiausiu metu vyks ir dėl tų pačių ekoschemų. Tai tą, ką mes girdime, mes šitas pastabas pasižymim ir įdėsime, kelsime į taisyklės. Viešoje erdvėje minimi įvairūs skaičiai, kiek ūkininkams gali tekti atkurti daugiamečių pievų ir ganyklų. Tai yra kalbama nuo 10 iki 100 tūkstančių hektarų. Ar jau žinoma, kiek reikės atkurti ir kaip bus sprendžiama ši jau per dešimtmečio susidariusi problema? Šita problema bus sprendžiama keliais būdais. Yra jau susitarta su Europos komisija, kad nuo kitų metų, naujam strateginiam plane, mes išplečiame daugiamečių pievų ir ganyklų apibrėžimą ir galima deklaruoti pievas, ko labai ir skatinu daryti tos, kurios yra naudojamas galvininkystėje, tos pievas, kurias bus galima atnaujinti.
Ir manau, tai čia yra esminis pokytis, nes žinia, kurią mes siunčiame, tai pirmiausia Europos komisijai, tai kad mes turime pievų, mes nebėgame nuo savo įsipareigojimų priimtų 2004 metais, bet leiskite mums deklaruoti tas, kas yra naudojama, tai šitas esame išgirsti ir labai tikimės, kad problema išsispręs iš esmės. Kalbant apie šiais metais reikalavimą atkurti pievas, pievų atkurti nereikės, tą mes paskelbsime, manau, šiandieną rytoj. Ir tačiau tai nereiškia, kad galima dar kartą pasikinkyti plūgus ir važiuoti likusias pievas arti, net tas įsipareigojimas lieka. Ir įspėjimai matyt bus nusiųsti, dar neapsisprendę, bet gali būti įspėti ūkininkai, kurie perėjo referencinius dydžius šiais metais, nes valstybė šiais metais prisimė įsipareigojimus su specialistais Europos komisija, radom sprendimus, prisimėm visą atsakomybę savo kaip ministerija, bet jeigu dydžiai bus tokie, kurių negalėsim suvaldyti, tai atsakomybę turėsim dalintis su ūkininkais taip pat. Ir paskutinis klausimas. Ūkininkai piktinasi, kad viešoje erdvėje žemės ūkis yra įvardėjamas kaip teršėjas. Pirmiausiai dėl nesubalansuoto mineralinių trašų naudojimo, turinčių įtakos vandenų būkliai bei didžiausių po energetikos ir transporto sektorių vadinamųjų taušes emisijų. Jūs nekartą esate minėjęs, kad parama žemės ūkiai turėtų prisidėti prie viešųjų gėrybių kūrimo. Taip pat ir sveikatai palankaus aplinką tausojančio maisto gamybos. Na, kaip subalansuoti štai šios požiūrius? Tai pirmiausia, reikia keisti požiūrį ir tas esminės prieštaras tarp maisto valgytojų ir maisto gamintojų. Visi mes šitą grandimę esam tiesiogiai susiję. Na, jeigu kažkas teigia, kad žemės ūkis yra didžiausias teršėjas, tai man kyla kontra klausimus, o tai kodėl mes iš didžiausio teršėjo pagamintą maistą valgome patys, kodėl mes jį pasiimam į savo kūną. Tai šitas nuostatas turi tikrai keistis ir skatinsim visais būdais šitą takoskyrą sumažinti. Iš kitos pusės, kokios priemonės gali būti suderintos, tai jūs jau klausėte ir aš apie tai apkalbėjau, tos pačios ekoschemos, tam tikri valdymo reikalavimai, kurie jau bus strateginiam plane, jie visi veda į to paties organinės anglies, maistinių medžiagų, į panaudojimą augalams, sumažinti įsiplovimą į paviršinius vandenis. Ir taip pat, kas yra svarbiausia augalininkystės sektoriuose, tai išsaugoti pagrindinį šaltinį dirvožemį. Tai aš manau, kad tos priemonės yra suderinamos, takoskyras reikia mažinti ir to kviečiu visuomenę ir ūkininkus šitą susipriešinimą sumažinti per tai, kad mes esam susieti ir savo pasitikėjimą mes kaip vartotojai išreiškėme ūkininkam pasitikėjimą, išreiškėme vartodami jų užaugintą. Baigdamas pridursiu, kad visiems reikėtų daugiau pasitikėjimo vieni kitais, pasitikėti ir mūsų, kaip sakoma, ir žemės ūkio politikos formuotojais, kurie mato visą paveikslą. O šis interviu yra parengtas bendradarbiaujant su Žemės ūkio ministerija. Kartu visų žiūrovus paraginsiu daugiau informacijos paieškoti Žemės ūkio ministerijos svetainėje, kurios nuorodą rasite po šio vaizdo įrašu. Taip pat sekite Žemės ūkio ministerijos visą informaciją, kuri yra skelbiama socialiniame tinkle Facebook. Ta nuorodą jūs rasite taip pat po šio įrašu. Kągi, gerbiamas ministrė, negaišinsim jūsų laiko, pasakysime, kad sėkmės jums ir iki naujų susitikimų. Ačiū Jums, sėkmės ir Jums.